Tai treneri, visų pirma, sveikinimai su pergalė. Jūsų komentaras apie rungtynes, kokios nuotaikos? Be abejo, pergalė yra pergalė. Liktai visas rungtynes vedėm, liktai atrodo kontroliavom, bet nutrūkdavom. Ir būtent nutrūkdavom, kada turėdavom ten plus 10 taškų. Iškart pasijausdavo mūsų... Aš nenoriu sakyti, kad atsipalaidavimas. Nemanau, kad čia Hebra buvo atsipalaidavus, kažkaip tai jau čia nei tie Kėdainiai čia kažkokia, tai ten silpnesnė komanda, nei ten mes kažkuo čia labai stipresni, bet tiesiog tuo metu, kada pavesdavom, pas mus atsirasdavo galbūt, ne tai, kad atsirasdavo, toks laisvumas, sakyčiau, sprendimuose. Aš nemanau, kad plus 10 ar plus 12 yra ta situacija, kada tu gali ten kažkokį tai pasą skersą daryti, duoti dar kažkokią tai, tokią nesąmonę. Tai va, tai mes turim šitą bedelę, mes turim iš tikro trečias rungtynės su 20 klaidų važiuo. Atrodo, tikrai yra patyrusių žmonių ir mes žinom tas situacijas, kurias, kad jie taip elgsis, taip darys ir mes vis tiek tą patį padarom. Tai čia, kaip sakant, čia toks išlenda bukumas situacijų. Man va tas labiausiai erzina. Kada tu žinai, kada parodai, tris kartus pakartoji, kad čia va paustė jie tave trepins ir nežaisk į galą. Va tokia situacija elementari. Ne, bet mes žaidžiam į galą ir bandom tą laimę. O gal ten kaip nors pavyks. Ir va nepavyks ar klystam. Ne, jie nubėga mum greit. Bet visa tai įvyksta, kada aišku, kada tu vedi, ten plus 10, liktai kaip ir ramu, čia galiu pasielgti truputį ramiau, laisviau. Tai va tas nutrukimas galvų, tai ką, gydyti reiks, tai kaip nuo viruso, kaip nuo koronaviruso, gydysiu. Taip, vaistai yra, rėkimas, nežinau, bet kokiam priemonėm reikš šitą dalyką išgydyti. Nes tokių dalykų negali būti komandoje, normalioje komandoje. 36% iš toli, kiek esat patenkintas tokiu pataikymu? Ne, negaliu pasakyti, kad mes šiandien gerai pataikėm. Vytautas Šulskis metė 4 kartus, ten kaip Kurtinaitis galėjo užsibrėžti liniją, kaip sakant, su 2 sekundžių tą persvarą. Bet, nepataikė jisai, ten ir Gintas Matulis, tai galbūt Gecas šiandien gerai pataikė, taip jo tokia geresnė pataikymo diena. Ten gal, Ignas, kaip visada, gerai atrodo. Džemiau tikrai, Džemalas neblogai įsiliejo su sakykim, pataikymu. Tai vat jie čia mum ir 9 tuos tritaškėlius ir raitė, bet negaliu pasakyti, kad mes kiti ten pataikėm, ten nebuvo mūsų gera diena pataikymo, dar sakyčiau šitoje vietoje. Varžovai taip pat neblizgėjo, šį vakar tolimais metimais vos 13%, kaip manot, kiek tai jūsų gynybos nuopelnai? Na mes tokia gynyba, ką mes keitėmėms ir neleidom jiem, nes labai žinojom, kad nelabai pas juos yra draskančių žmonių, tik tai labai keista, kaip Kariniauskas į kairę pusę 4 kartus nueina. Tai vat apie tą patį, apie tas galvas mūsų. Tai čia vėl plus 10 ir vėl Kariniausias ant kairės. Tiek to, 2 taškus įmeta, liko iš 10 8, bet jisai dar 2 kartus, liko 4. O, jau reikia dabar kažką, trenerį ką darom. Treneri, padėkit, nes mes durnai gynėmėms 3 kartus, ne taip kaip susitarim. Va tokie erzina dalykai. Kai taip tai kietas gaunėsi, kaip sakė, visi kieti čia vedam, ramu, čia visi patenkinti, tik bum, bum, treneri, ką darom. Kaip blogai. Tai aišku, tai ir prakaituoji tada, ir galvoji, kaip čia išsukti tą situaciją. Tai va taip. Po rungtynių su Prienais kalbėjot apie didelį klaidų skaičių, šį vakar 20 klaidų, ką manot? Taip, dirbsim šito klausimu. Dirbam, aš nesakau, kad mes nedirbam, dirbam ir dirbsim intensyviai, nes mes negalim sau leisti. Tai čia tas pats šiandien vieną kelnį atsivarai ir atiduodi rankas kamulį ir jie turi arba greitą ataką, arba lengvus taškus. Tai va, mes šiandien žaidėm šitaip su Kėdainiais. Mes leidom sau, davėm jiem, kaip sakant, antras galimybės. Tai, kvaila, tai yra kvaila. Tai yra tokios situacijos, aš nekalbu, kur ten kartais, bet kur mes žinom, kad bus taip ir vis tiek padarom klaidą, tai yra, toks truputėlį bukumo, kaip sakant, simptomai išlysdavo šiandien, kaip kam, susirgimo tokie. Ir treneri pabaigai, Džemelas Artisas, kaip vertinat jo įsiliejimą į komandą? Jo, gerai, nes šiandien toks kuriozas per rungtynės buvo prieina man.
Vicka ir sako, treneri, bet Džemalas nelabai žino, kaip kad keistis, kad mūsų penki gynyba. Ir iš tikro, nu, mes ten keisdavomėms, o jisai nelabai žino, kad penki yra keitimos gynybos. Pasirodo, čia mano klaida irgi buvo, tai mes ten gavom ir mano dėka kaip trenerio. Nes nu, galvojau, šiandien viską išpasakau, ką mes darom treniruotėse, kokie deriniai, kokios polimo sistemos, gynybos sistemos ir... Ir galvojau, kad nu, vat, vieną praleidau ir kaip tyčia šiandien mes įginėmėms labai daug. Tai, ir nu, vat, taip gavosi. Bet šiaip principė viskas gerai. Protingas žaidėjas, nėra savanaudis, neblogai gynasi ir kamuolį kovoja, tai jis mums tikrai padės. Tai žmogus nu, su NBA patirtim, bet jam aišku reikia laiko. Jis dar ir tų derinių taip dar neįsipaišė, nepagauna dar minties idėjas. Ir natūralu jam reikia ir fizinės formos. Nes vis dėlto jis nežaidė kaip ir visi ir neturėjo fizinio pasiruošimo, atvažiavo tiesiai, čia praktiškai pirmos jo rungtynės, tai po savaitės, tai tikrai jam yra ten tie laiko skirtumai natūralu, tai nėra taip paprasta, tai aš manau, šiandien dar labai neblogai atrodė ir padėjo. Ateity, manau, tikrai padės dar labiau. Treneriai, jūsų mintis apie rungtynės? Visų pirma, tai noriu labai padėkoti mūsų fanams, kurie atvažiavo iš Kėdainių mūsų palaikyti. Tikrai labai jautėsi. Tas palaikymas mums yra labai labai svarbus. Tai yra labai labai svarbi krepšinio dalis. Ir kad atvažiuoja mūsų palaikyti ir kad formuojasi tas fanų klubas. Palaikantis mus, tai didelis būstas mums. Dar kartą ačiū jums labai. Kalbant apie rungtynės, sakyčiau taip, nesugebėjom, gal sakyčiau, neveikė mūsų varžybų planas. Tos vietos, kur norėjom atakuot, nesugebėdavom išpildyti tų detalių, biškį timingas buvo blogas, spacingas griūdavo. Norėdavom užatakuot. Užatakuot norėjom pick and rollą jų, bet vis kažkas, tai neįeidavom užtvarą, tai neišlaukdamas užtvaros, tai nepasidavom užtvaros. Ir šitas momentas mums nedavė pranašumo ten, kur mes jautėm, kad gal galėtume turėti pranašumą. Toks jautėsi, kad truputį jausmas buvo, kad truputį stipresni buvo šiandien Utena. Gal dar sėkmės truputį pritrūko. Toks trumpas komentaras. Trečiam kelinį buvot sumažinę atsilikimą ir iki minimumo. Kaip manot, ko pritrūko? Kad pritrūko disciplinos gynyboje tuo metu, kada labai gerai užpuolėm. Labai gerai padarėm tai puolime ir prileidom labai kvailus tritaškius Gecevičiaus gynyboje. Ir praktiškai Gecevičius ten gal 3 tritaškius įmetė per trumpą laiko tarpą, tada kad mes jau pagal patį energetiką rungtynį mes turėjom jau turbūt priekyje, toks jausmas buvo, bet vis Gecevičiaus vienas kitas trajekas ir jis išlaikė juos priekyje ir dėl to mums neleido perlaužti rungtynį. Gynybos klaidos, kvailos, kad mes leidom jam išsimesti. 13% pataikymas iš toli šį vakarą, kiek tai pakišo koja? Nu, tikrai nepadėjo. Jeigu pirmoji pusė dar nesugebėjom susikurti gerų metimų, tai antroji pusė jau susikūrėm, bet taip ir nepramušėm. Nepramušėm ir tada labai sunku yra žaisti. Tokio sunkumas atsiranda, kada negali krepšį pataikyti. Bet tikrai negaliu pykti ant vyrų, tikrai kovojom. Lauksim revanšo Kėdainiuose. Abramo Čanką jau apšilinėjo su komanda, gal išvysime kitose rungtynėse jį? Jau artimiausiu metu tikrai išvysime. Jau davė daktarai žalią šviesą, kad jis gali žaisti. Tai artimiausiu metu turėtume jį išvysti.